Милей. Милей. Преш прайденджи. Да ёпапа. Кадай нанутился. Милей. Преш прайденджи речит о видео. Посидалинкит ее. Лайк, субскайб, шер. Покомментуок. Аж стингёси. Ман файна, кад ёс жюрит. Ир нуэтоси, кад даугяу жмоню буту, курем стей патикс. А мяс прайдедам. Kad čia turim pusę keturių. Liko 3 valandos iki skrydžio. Hello people, senai nesimatėm. Kiekvienais metais aš jau turiu tokią tradiciją, kad ant kalėdų kažkur solo keliauju. Praeitais metais važiavau vienas palei Baltijos jūros pakrantę. Šiais metais nusprendžiu, kad man reikia nuvykti į Milaną. Niekada ten nesu buvęs. Labai įdomu, tai bus 3 dienų kelionė. Turiu ten šiokių jau tokių planų. Ir tikiuosi, jums patiks šitas video irgi. Aš važiuoju gyvai, o jums perdodu virtualiai visą ką ten esu nuveikęs. Taigi tikiuosi jums patiks, tai pradedam mūsų tripą. Apsirengiau tai aš neypatingai čia šiltai, nes Milane plus 15 dieną. O čia toks dubakas. Bet visų drabužių gi nevešiu. Bet jau artitas aerouostas. Oi, būsiu vietoj. Pagal planą planavau bus 16.5. Taip ir yra. Žodžiu, negali būt tuščia, nėra žmonių. So, let's the Christmas begin. Noriu pasakyti, kad kas nekeliavo solo niekada, tai labai rekomenduotinas dalykas. Aš šitą propaguoju gan senai, daug metų. Tiek paslidinėt, tiek kažkur pakeliaut. Persikrauni visiškai. Ir žmonės, kurie tai patyrė, ir netokios gal artimos kelionės, kaip pas mane, žmonės važinėjo į kitos kontinentus, tai visiškai persikrauni smegenis, ypač jeigu ilgesniam laikui. Sakykime, kokiam Švento Jokūbo kelią praeit ar dar kažką, o tokio norėčiau. Bet kuriuo atveju, bandykit salą, tai yra faina. Matau, kaip vizairas kankina žmonės ir beveik visiems liepia tikrint bagažą. Žmonės vos nesukojom kiešį, kad tilptų. Žmonės jau prie bairio. Nu, žinokit, tikrai žmonių prievartavimas su tais patikrinimais bagažo. Aš anksčiau vizą yra mėgdavau labiau. Dabar mėgstu mažiau. Nu, bet tikėkime, skrydis bus geras. Durys atidarytos. O kuriai žino? Gal šitas lėktuvas, gal ne šitas. Reikės paklausti. Šiaip visumoj man Vizero lėktuvai patinka labiau. Galbūt dėl to, kad nėra tas mėlynas spalvos Ryanairinės, kuri man nepatinka ir kažkaip jie tvarkingesni, tai arba yra. Bet tas patikrinimas, tai blemba bairės per visą gyvenimą pirmą kartą tik toks. Nu, šaunuoliai Vizero. Minutė kilam. Gesta šviesa ir išsibėgėjom. Skrendam. Man kai malonumą jokio nėra skrysti, tokios turbulencijos dar nebuvo gyvenime pas mane. Matot, pulsėlis toks šiek tiek. Geras turbulencijos mažiai, bet vis tiek krapada. Matot, kaip liukmas sparnas, bet pačioj. Koks grožis. Ir vėl bardakėlis. Kūrai. Nežinau, kūrai. Gal ten kur nors? Va. Skrydom ir atskrydom. Bet žinokit, mažiausiai suteikintis malonumas yra skrist su lėktuvais, arba tiesiog skrist. Bet šitas skrydis tai b***jau. Tokios turbulencijos dar gyvenime nebuvau patyręs. Tai, nu, galvoju, kad iš jūs atgal reikia kažko maiti, o neskrys su lėktuvu. Nu, bet aišku, nusistovės, bet šiai minutėje aš džiaugiuosi, kad turiu tvirtą žemę po kojom. Neįsivaizduoju tvarkaraščio traukinių, nieko nežiūrėjau, bet va, važiuosiu su traukiniu. Einu ieškoti. So, my car, yes? This one, it's okay. Yes, it's okay. It's just not the ticket, it's fine. How you pay? Card? Via card, yes. I'll get the ticket now? Yes. Nice. Thank you very much. I help. Thank you. Have a nice day. Bye-bye. Nu va, kokie. Po 13 minučių turiu traukinį
ir traukinys kainuoja 13 eurų. Be vietinių mergaičių nieko nepadaryčiau. Nerealu. Itališko punktualumo ir rimtumo. Dabar 21.16. 21.13 turėtų būti mūsų traukinys. Dabar permetė laiką mūsų peronį iki 21.19 ir visiškai kitas traukinys atvažiuoja kažkur. Nieko nesuprantu. Nu, su banda stovėsiu, bus matyti. Dabar jau 21.26. Ir vėl kitas traukinys, kuris man netinkamas. Nu, va toks ir palyginimas. Italijos ir Norvegijos. Ten viskas iki sekundžių tikslumo, o čia nesuprasi kas, nieks nieko nežino, visi stovi ir laukia. Nu, pagaliau važuojam. Gaila, kad vaizdo kamera neperduoda kvapu, čia biški mižalai smirda. Tuliu, kad tai nematyti, bet nu tai sausau. Tai va, per kelias minutės va tiek nuvažiavau. Tai reikia man iki va čia, tai čia nežinau kiek ilgai vėl neužtruks. Gazuojam. Nu va, ir išėjau. Kažkur. Nežinau, daug kas peikia tą Milaną, daug kas peikia ir Bratislavą, bet jinai man labai patiko. Bet aš manau, kad labai tinkamu metu čia atvažiavau, prieš kalėdinių ir kalėdinių, tai tikiu, kad man įspūdžiai bus gražus. Nu, įvertinsiu pats, aišku. Ant kiekvieno kampo kabakėliai, alutis, vinelis, viskas. Nu, bus čia vaizdu. Dangi jau 20, beveik 3, tai užėjau į indišką tokį restoranėlį, užsakyt maisto 4 ar 5 eurą kainą porciją. Tai va, darbuotojai sėdi, valgo rankom. Tai pažiūrėsim, ką man atnešu. Tojų podukas panaudotas, padarytas vanduo. Gali gerti, gali negerti, geras. Aš kažkaip savo video visą laiką kainas rodau, manau, kad žmonėm įdomu. Nu tai vat susipažinkit. Kažkaip pas mus tokio kaino nematyt Lietuvoj. Nu, paragausim. Valgyt tai aš pavalgiau, bet navigacija mane nuvedė. Kažką aš ten neįvedžiau, ne tą. Į visai kitą miesto galą aš navariau pėstute ir dabar man iki viešbučio daugiau nei 2 km, kuriame aš dar nebuvau. Tai važiuosiu su Bolt paspirtuku. Pagaliau vietoj. Toj kambariuku užeisiu ir papasakosiu viską ir parodysiu. Taigi, Milan. Užeinam kartu. 416. Kaip tada, ne, čia reikia kodukus. 0,6,9. Nu ir ką mes čia turim? Jungiam. Nu ir gerai. Ir gerai, bet yra niuansų. Skaičiuose, kaip visada, aš parodau visada jums. Tai už patį vierbutį aš sumokėjau 189 eurus iš anksto. O dabar atvažiavus, man priperduolina, va, dar 16 city tax už kiek čia? 3 paras. Sakau, nu blemba, brangoko. Daugiau negu euros piam niekur nesumatys. Sako, nenusimink, būna ir blogiau, Romai 7 eurai. Ir pas mus dar didina nuo sausio pirmos, taigi džiaukis, kad turi. Nu ir plus dar mokėsiu, jeigu reikės 9.50 už pusryčius. Nežinau, dar jums ar ne. Aš dabar turiu laiko 11.30 pusryčių iki 10. Tai manau, kad reikia išbandyti vieną dieną, ten bus matyti. Na, tarkim, dabar jau drąsiai galiu sakyti, kad diena atviniota. Taigi, einu miegot, pasimatysim ryte. Kur čia? Va. Labas rytas. Pirmą kartą pro langą žiūriu kartu su jumis. Ja. Galvoju, miestą pamatysiu. Saulytė šviečia ir plus 12. Reikia eit paėst. Maikė tokia nebloga turiu, ką? Vieną pijokį padovanoju. Nu ką, į gyvenimą.
lėkštę sasiskas valgyti. Šiaip nevalgau, bet žinokit, kaip ir visada, daržovių skonis yra visai, visai kitoks nei Lietuvoje. Jie turi skonį. Na va, papusryčiavau, bet dar vienas bajeris, pavadinsiu jį italų dėjimas ant visų. Vakaro planas buvo toks, kad pusė 9 eičiau į tokį salsa barą, ten vakarienė 2 valandų, po to šokiai. Ir vėliau galvoju eiti didelį salsa klubą. Tai šiandien parašiau, vat ką tik, šeimininkiai tos salsa restoranėlio. Sakau, viskas gerai, atvarau pusė 9, patikslinam adresą. Jis sako, sorry, mes full booked. Sakau, tai aš vakar rezervavau kaip ir vietą. Jis sako, ne, mes nebepriimam užsakymų, nes nėra vietų laisvų. Sorry. Sakau, okei. Okay. O taip va. Nu va, o ko ne vasara? Padiskutuokim. Čia vėlgi apie kalbant požiūrį italų paviršutiniškai viską, taip švelniai pasakius. Man pasakė, jeigu tu nori pusryčių, tai kainuos 9,50, tiesiog ryte, mes dabar neskaičiuojam, nu eik, ten pamatysi padavėjį, jai pasakysiu kambario numerį ir neįtrauks ir išsičekinant susimokėsi. Nu tai nu jo, ateinu, jos vat, matėt, kokie ten pusryčiai, žmonių mažai, ne vienos padavėjos. Ėjau ieškot padavėjų, kad pasakyt numerį, vieną kažkokią radau virtuviai, pasakiau numerį, jinai sako, o si, ar užčerdžins mane, ar neužčerdžins, aš neįsivaizduoju. Tai va, o dar norėjau pasakyti apie savo filmukus, kur darau, tai man jau keli draugai pasakė, Seržai, tu važiuoji visokį šūdą filmuoji, buiteką filmuok, gal geriau kokios ten lankytinas vietas, objektas, ten istorijai kokią papasakok. Tai kartais tą padarau, bet visumoj, man kaip tik tas buitekas ir raidomėsis, aš jo ir noriu parodyti žmonėm, va, kaip gyveno kitos šalis, kaip viskas vyksta ir taip ir darysiu, nes man tai yra įdomiau, o tas lankytinas vietas, objektus ir gražias nuotraukas ir filmukus jūs, manau, ir taip, visi esant norui, galit prajutubint, praguglint ir viską pamatyt. O dievai, siūlau už pinigus išpurvint stiklus. Geras. O va, šitų stiklų plovėjai sėdė mašinai, laukia klientų, o čia kalbant apie parkingo ypatumus. Problemiška tiek dieną, tiek naktį. Parkšį vairuotojai. Ai. Jum grožį filmuoju, prašau. Gražus krūmai kokie, ne? Kas liečia eismą, tai jau senai subuvo skaitaliai. Tai tiek vairuotojai troleibusų, tiek autobusų, tiek tramvajų, nežinau, visų mašinų. Neduok pavairuot, duok papipsint. O, vieną, kitą jau. Tesla neduoda ramybės kitiems. Pi. Man su kemperiu čia patiktų. Free water. Zeba, vadinasi, išmetė į šiukšliadėžę. Netilpo. Užmygo čuvakas laukiant užsakymų. Viešbutis Huachia. Skamba dviprasmiškai. Centrinės stoties prieiga tokia. Savotiška. Ir va, biškia apie švarumą centre. Na va, taip atrodo įėjimas į centrinį miesto stotį dienos metu. Tai bandau važiuoti į komą. Nu va, bilietukas paimtas, 5 eurai iki komos. Kur mano bilietas? Ateik čia. Normaliai čia. Traukinukas antros klasės. Kitų neduoda, kaip per antrą pasaulinį. Eilinį kartą punktualumų nestipriai pasižymė. Turėjom pajėjus 12.39. Nemanau, kad čia didelės problemos būtų, nes tuščias traukinys dabar jo 12.2. Nevelnio. Traukinį ten 5 žmonės, ilgas didžiulis, nieks neliko, bet važiuot nebūtų. Geras. Nu va. Atvariau per valandėlį. Dabar paklausiu ChatGPT. Ir va čia yra pažymėjęs attractions. Ką čia nuveikti, pradžiai varysiu į funikulierių.
pakilsiu čia, o po to eisiu pasivaikščioti. Nu va, ir komai esu. Nu, ne komai, dar ne vakaras, aišku. Komas miestelėje. Reikia apsižvalgyti, kokį grožį yra, pafilmuot. Labai daug itališko veido bruožų žmonių yra. Šaligatvių tai irgi nelabai valo. Ne tik Milane, bet ir čia. Tenais kažkur yra Komos ežeras. O va čia va matysis gal dabar, nesimatys funikulėriaus dalelė. Tai va reikia pirmai tenais virš užlipti. O ten jau nu ten žiūrėsim. Nu visumoj va pusė miestelį apėjau. Gražu, nieko negaliu pasakyti. Kurortinis miestelis toks. Oi, nu šito nereikia filmuot. Nu tipo viskas gražu, va šito nėra. Bet iš tikrųjų tai, kad ten visi sako, Koma yra wow, kažkas nerealaus. Ne, taip nėra, nu kaimas, vandenų nematėm. Užkilus į viršų, gal bus gražiau. Vien mocai, dvi vėspos, tai nesiskaito. Italijai turi būti vien vėspos. O šitų paiksas, tai senovinė, man atrodo, gerulė. Svajojau tokį turėt. Žiauri brangus. Jo, čia paiksas turi būti, jaučiu. Jo. Sezonas vyksta. Laivai plaukia. Skraidantis ir plaukiantis žvėris ilsisi. Žmonės jos šeria. Viskas kaip turi būt. Didelis laivas. Mažas laivelis. Ir žinokit, būtinai aplankysiu, būtų nusikaltimas neaplankyti, bet kiek pizzerijų. Pizzerija. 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 Penkios. Pavarom, kilimas čia neilgas, bet vis tiek dalis netgi ir tunelių yra. Dabar nesimato nieko, a to jaučiu į dienos šviesą išlys. Vidurys kelio ir va kitas traukinukas. Tai galiu pasakyti, kad už 6,60 pirmin atgal tokia atrakcija visai neblogai yra. Manau, kad pas mus užgėdotų kokį 40 eurų už tokią dalyką. Nu, gal ne tiek, bet arti to. O čia važinėja savo važinėja. Žmonės gali sauliaisti, pilni traukinukai. Smagu. Nu pasigražėkit, tiesiog be žodžių. Va ten toli centre, kur matot, ten jau Šveicarijos kalnai. Va čia tokia visiška ramybė, žmonių nedaug. Keli turistai. Įdomiausia, kad tai nėra pėsčių takai, čia net autobusai važiuoja. Įdomiai, einam tam pažiūrėjom, kas yra. Iš ten aš atėjau iš apačios. Ir va toks vaizdelis. Va, iki to lighthouse'o. Tai pusau, tik 10 minučių, pėstute 3-5. Bet kažkaip aš tingiu ten varyt. Pirmin atgal, pusantros valandos užtruks. Tai aš gal čia pasivaikščiosiu. Ką nors dar vaizdinau, gal pamatysiu. Nes netgi fix znaet, kur čia tas kelias. Ai, va, įsivaizduoju gal kur, kur čia eit. Bet neįsiu. Žiūrėkit. Jeigu įsitikintis, galėčiau parkuotis. Tai gaunasi, kad man negalima. Gerai, kad aš be mašinos. Vairavimo ypatumai Italijoje. Kas ką praleis. Nu ir aš praleisiu tave. Aš įsivaizduoju, kaip visi vietiniai nuolatos čia gyvenantys žmonės, niekinčių turistų, tokių kaip aš. Važiuoja, filmuoja, rėkauja, geria, tūsinasi. Aš tai nepakeščiau. Nu, bet patys pasirinko tokią vietą gyventi. Gyvenkit ramioje aplinkoje, nebus turistų. Ūkį vest galėsit. O čia tai ne.
Kentėti reik pastoviai. Urodaimės. Čia aš spėju, kad tikras senas variklis ir perdavimo jėgos modulis funikulieriaus. Kaip monumentas čia, kaip paminklas jau stovi. Tai anksčiau atsukdavo taip, su motorais, dabar elektra. Anksčiau naudodavosi tą tradiciją, mitė eurą ir 5 centus. Suki šitą šturvalą ir iškrita tau suvenyras iš pačios. Bet dabar šaibų gaila, tai nedarysiu. Gerai, varom žemyn. Gal čia super labai daug ir nėra ką pažiūrėti už tos 6 pen. Bet normaliai nežiūriu, beveik viską apėjau. Apart to lighthouse'o, nes žmonės, kurie su manim važiavo į viršų, irgi va graži mergaitė tokia, su dėdu negražiu, irgi jau juda atgalios. Užėmiau VIP vietą. Neblogas vaizdelis, ne? Pavydėt? Aš irgi savo pavydžiu. Aš manau, tikrai buvo verta šitą kelionę šitų 6,5 eurų. Dar reikia pizzą sukapot kokią. Stotelį. Nu va, finalinis tuneliukas ir galutinė stotelė. Nu patiko, patiko man ten viršui net labai. Prifilmavau daug, reikės pakarpyti, kad nuobodžiai neatrodytų. Bet tikrai manau, kad daug kadrų iš ten iš viršaus jūs matote šitame video, nes pasikartosiu, vertėjo tikrai lipti viršų ir sugrįžti tą valandą. Manau, kad kol kas gražiausia, ką mačiau. Kaip faina atrasti tas mažas siauras gatvėlės ir po to vėl išeiti turistinį vietą. Kokia senovinė traukinių stotis, galutinė stotelė Komui. Na, stotimą ir traukinį pasigrožėjau, bet aš dar nevažiuoju. Ne. Tai yra kažkas tokio, ką yra sunku pakomentuoti. Dabar saulė nuėjau už kalnų. Kaip faina, lietaus nebėra, temperatūra nežinau, gal kokia 17. Taip jauku, taip gera, nešvičia akis tą saulę ir jau pripratau prie to šurmulio. Normaliai. Dabar tik reikia priimti sprendimą, ar pizzą sukapot čia, ar varyt į Milaną. Nes realiai šios dienos pusė reikalų jau įvykdyta, kas suplanuota. Likusia pusė bus naktį. Dar tik pusė 4. Ei, čuvakai, prisigėrėt į snarglius jau. Ir dar du sėdė. Ai. Pats didžiausias žmonių susibūrimas, kaip visada, prie McDonald'o. Kitur nebūna. Ir va, jau ir atėjau. Radau kažką gražaus. Tuoj papilmuosiu arčiau. Senovinės mašinytės. Eina mašinyčių papilmuoti. Ai, supratau, čia yra policijos mašinos itališkos. Va. Geras. Va, šia laikinė. Kas čia dabar? Alfa. Žodžiu, policijos parada automobilio. A čia jau prasideda kalėda. Dar čuvakai sėdi girti. Aš manau, laikas išsigast kainom arba neišsigast. Nu. Susipažinkit. Aš
aš manau, kad kaip Komo miesto centrai, tai normaliai įdomu, kiek alus kainuoja. Prasukam. Aš nematau alaus. Reiks paklausti. Nu viskas. Aš Komoj. Alus 8, nu man sakė, kad jisai čia brangus. Pizza 15 ir va išvirčiau čia koperto, o koperto yra aptarnavimas. Ką tik išvirčiau kaip aptarnavimas, čia kliūčiamas šitas translaitas. Tai va, nu, nepigu. Šiaip negaliu pikti, aptarnavimas tikrai normalus buvo. Va, užtiesi naują staltysį, kurią aš sušikau. Tai, skalps. Šiaip aš dar Komui. Bet reikia iš Komos jau grįžti į Milaną, nes laukia vakaras ir vakariniai nuotykiai. Koks įdomus ženklas, kad prekės iškraudinėja. Nu, čia kultūrkė. Kelias įstoti taip pat toks. Matau, čia su parkingu irgi ne kažką. O, geras, kuprą važiuoju. Pirmą kuprą matau čia. Nu va, mano traukinio stotis. Bandom judėt atgal į Milaną. Užėjau į Tulikas stotį, 1 euras. Nu, galvoju, standartiškai. Turi galimybę rinkti babkis, tai renka bėlė kūrį, nieko neprižiūri, bet blemba koks švarumas, švariau nei namuose. Aišku, negalvoju, kad pas mane namė nešvaru, viskas ten gerai, tiesiog kad labai labai prižiūrėtų, nustebinu net. Nežinau, ar kamera dabar jau parodys, bet va, ten tas funikulėrius, kur kilau, ir va tiek nuo jokį stoties. Tai jau laikas atsisveikinti su Komo. Va, mano tarantai, kad važiuoja. Čia jau ekspresas toks mandresnis, kur bus ne dvigubai greičiau da važiuos. Tai su komforto važiuojam, mažasis tekinukas, faina. Tenka pastovėti, nes vietų nėra, bet why not? Blemba, man čia sekasi su tom kelionėm. Kažkada sklidau su lėktuvą, myliu žmogus. Dabar va infarktas ar insultas žmogui, kuris mano vagone buvo, irgi važiuojant pakvietė medikus, kažkas atėjo, pradėjo gaivint ir traukinys davažiavo iki kažkokios totelės ir viskas toliau nevažiuoja, tai visi čia iš čia varo, kažkoks kitas traukinys bus, nu vienu žodžiu. Gaila žmogaus, bet tiesiog. Pagaliau pristatė mums į Milaną su kitu traukiniu. Supresavo kaip silkės, nu bet davažiavom. O kiek mūsų daug buvo. O, kaip čia gražu. Normaliai. Traukinių stotis, tikras meno kūrinys. Jis aš jaučiu su paspirtuku, nes biški pavargo. Kokia balą radau vidurį miestą. Ir Tesla saloniukas. Su naujo Tesla ir su senu. Nu, sekasi tai normaliai. Paspirtuko batakė sėdų pusiaukelį. Palikau. Dabar einu pistote. Nu, tikiuosi jau be nuotykio. Grįšiu atgal. Nu, va, grįžau pusę. Reikalų padaryta šios dienos suplanuotų. Per 10 km nueitų. Tai biškį pailsiu, važiuoju toliau. Grįžinėjau namo, galvoju, ko taip smirda man iš burnos ir prisiminiau, kad nevaliau dantų, nes dantų pastos neturiu, tik tai dantų šepetuką, tai kažką ten vakare, tai kažką ten ryte pavaliau be dantų pastos, bet beprasmiška. Tai reception klausiu, sakau, gal turit parduot man dantų pastos? Sako, ne, turim tik kitą dantų pastos šepetuką, sakau, okei, duok kitą atnešą, sakau, kiek pinigų, ne, nemokamai. Tai va, na haliau gavau dabar kelioninį šepetuką ir turiu pastos pagaliau. Tai toks pozityvas. Viskas svarau pašokti. Nežinau, tu neleis firmuot ar ne. Kamerytę pasiėmiau. Su paspirtuku lėksiu. Tamsu aišku, bet gal ką nors įdomuosiu, filmuosiu dar. Ir kur tas mano paspirtukas? Kažkur čia už kampo.
Ну, он кикио на кампу, вен тик пицелю все. Вон тогда фантазия с нетурикаш какие-то. И курт. Ну, вам, ману, манимы. Радовщи бей так гражовс. Ван потинка, такие каналы. Ой, как сгражовис, бет су французишкой. Ну, вай, су мегамаем, Милано районе, и жрекет. Yra vietos, kur galima parkuoti automobilį. Tai čia tokias zablodiškis, kad netgi su paspirtukais čia jau negalima važiuoti. Palikau tenais iš tilto. Kilometrą dar reikia paeiti iki to klubo, nes tai irgi šitose kalbybiškise. Tai va, tai jeigu kas nori savo transportu neturėt problemų su parkavimu, prašau, gyvenkit už centro ir kiekvieną dieną galit ten, nežinau, kiam minučių užtruks iki centro da važiuoti viešuoju. Tokios takelės. Ir pagaliau aš šituose zablodiškėse pasiekiau savo tikslą. Galutinį tašką. Klubas, nepamenu pavadinimu. O jau girdžiamų zonų. Kuris vadinasi El Diablo Tuntun. Kaip čia gerai. Einam į vidų. Papuoliau į savo rojų. Только прочекинг. Вот я вы. Юрий, тебе камера снимут, как сумонтос. Tokia mano įtempta diena. Nežinau, kas ten tame video bus gero, bet aš manau, kažkas klijuosiu. Tai dabar iki paspirtuko, ant paspirtuko, iki viešbutuko ir į liulę. Dabar va, einant atgal, žiūrėti kemperį, pagalvoju, kaip faina. Kur nori važiuoji, kur nori mėgi, už nieką nemoki. Jokių viešbučių, jokių lėktuvų bilietų. Aišku, kūras kainuoja. Bet po tos skrydžio mano paskutinė, tai aš geriau už kūrą susimokėsiu daugiau. Ir gyvensiu ten, kur noriu. Bet aišku, tie kemperiai ne visiems patinka. Man tai nors ir visą gyvenimą galima kemperį gyventi. Iš būtų išsikraustyti. Tai pagalvokit, kas neturi. Bent jau pabandykit. Visą laiką gituoju. Nu ir parkavimo ypatumai. Čia tipo iškilmingas kilimas. Raudonas. Kafe. Pėja dabar tik pirmą kartą filmuoju šitą Citroeną, bet jų labai labai daug yra čia. Ami, pas mus tik prasideda. Ir tokių čiūdikų čia yra. Nu, pas mus irgi pasitaiko. Tai vadinasi, prisišokau. Tėtulytis nepataiko ant grindų, bet puikiai pataiko ant mano batų.